Labas vakaras, mėlyji BetSafe Lietuvos krepšinio lygos žiūrovai. 2019 metai jau atėjo, kiaulės metai, na tikėkimės, kad na, tokių kiaulių nebus BetSafe Lietuvos krepšinio lygos arenose. Paskutinėsios BetSafe Lietuvos krepšinio lygos rungtynės, kaip čia puikiai juda kamuolys Gabrielius Maldūnas. Žemaitis. Įdomus žaidėjas. Iki galo sužaidė Kristupas Žemaitis. Parkeris. Iš tolimo nuotolio. Jau užsirekomendavo save kaip gerą snaiperį. Šiame BetSafe Lietuvos krepšinio lygos sezonais metė jau 51 tritaškį, pataikė net 23. Per rungtynes po 9 taškus renka Varnas. Čia toks spaudimas, šiauliečiai atrodė nepasiruošę, bet kai viskas baigėsi, Bowenas iš viršaus. Beniušio užtvara. Žaidimo 2 prieš 2 sukurti nepavyksta. Pirmoji bandymo puikiai, Kristupas Žemaitis. Valindęs po krepčiu. Nakovičius. Perdavimas Balašovui. Čia jis po krepšiu. Antanas Udras jau nebesuspės. Antanas Udras. Ties laidos riba. Žaidžia Šiauliai. Urbūtis. Du taškai. Urbūtis. Udras prašo kamalio iš tolimo nuotolio. Antanas Udras. Trys taškai. Adonte Parkeris. Valdas Vasilius iš trijų taškų zonos. Vasilius. Iš vidutinio nuotolio, Kristupas Žemaitis griebė pirmąjį savo kamuolį šiandieną. Užmestas kamuolys Urbučiui. Nepašykštėjo. 44. 43. Toks rezultatas šiais laidoje pasibaigus antrajam kėliniui. Mokslininkų komandos atrodo taip. Svečiai Parkeris, kuris atlieka perdavimą Maldūnui. Čia didelį pranašumą turi Šiauliai. Pavyzdžiui, taškai po klaidų 10-3, greitos atakose 9-2 ar antroji bandymų 11-2. Tokie skaičiai, čia Lukošiūnas, dar vienas jo tritaškis. Ateistos rungtynės, Šiauliai turėjo užtikrintą persvarą ir paleido rungtynės Kolinsas, kuris vėl ant parketo. Sudėtingas metimas, svarbiausia taiklus, Gabrielius Maldūnas. Ir apskritai karjeroje Šaulys. O, kaip čia viskas baigėsi. Slysteli ir Tomas Jasevičius, bet svarbiausia, kad gynybos į puolimą greitai pereina šiauliečiai. Ignas Vaitkus iš trijų taškų zonos persveria. Rezultatas šiauliai. Aukšta ūgis. Vasilius iš trijų taškų zonos. Šiandieną Kėdainiškį pataikų kas antrą tolimą šūvį. O čia Kristupas Žemaitis. Trys taškai. Reikia dar vieno rezultatyvaus perdavimo iki dvigubo dublio, bet čia klysta Kristupas. Gabrielius Maldūnas iš viršaus ir Vaitkus. Kristupas Žemaitis, 2 sekundės, arčiau krepčio iki galo, svarbus metimas. Gengštė. Klaidos išvengė Nevėžis, Kolinsas iki galo, 2 taškai su pražanga. Čionsiai Kolinsas. O dabar ir plus 3. Reikia sužaisti kaip manoma greičiau, kas priima kamuolio nėra ir taip ir ištiksėjo visos sekundės rungtynėse. Apmaudžiai baigėsi dvikova šiauliečiams. Na, paskutiniosios tos pora minučių labai neįspūdingos šiauliams susiklosto. Sveikinimai Kėdainių Nevėžiui, trečioji pergalė. Nu ką, važiuojam. Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 16-17 Vilniuje. Oficialus transliuotojas LRT. Bilietus platina Tiketa. Remėjai.